Sveiki. Visiems primenu, kad klausimus galite rašyti per platformą, programėlę arba suvesdami Security Conference tokį hashtagą, grotažymę arba tiesiog nuskanuodami QR kodą. Ir Seimas šią savaitę balsuos, poryt dėl ministrų, tada nusiims tas terminas paskirtasis, bet mes jau galim dabar jį nuimti. Ir pradėti turbūt, kad galim irgi nuo esmės, bet pradėkim nuo aktualių. Pirmiausia, šiek tiek apšildami. ES turės įsitraukti stabilizuojant situaciją Sirijoje. Jūs neseniai sakėt, koks tas tiesioginis ES vaidmuo? Na, iš tikrųjų, ES jau yra įsitraukusi į Sirijos situaciją ne vienerius metus, 15 metų, kiek vyksta konfliktas. Ir tai yra ir tiesiogiai, ir netiesiogiai. Ir netiesiogiai, nes ir tas turbūt didysis įsitraukimas yra į situaciją su pabėgėliais. Tai yra 12 milijonų žmonių pasitraukusių iš Sirijos, dalis jų pasiekė ES, dalis jų yra kaiminėse valstybėse, Turkijoje, na ir ES išleidžia 10 milijardų eurų jiems padėti, išlaikyti. Ir ta politika, jinai vis tiek jau pradės koreguotis, nes matysime, kas toliau bus su žmonėmis, ar jie norės sugrįžti, koks bus ES tame vaidmuo ir kaip kaiminės valstybės norės prie to prisidėti. Taip, kad ES turi labai svarbius įrankius, ekonominius, finansinius, humanitarinius, kurie taip pat turėtų duoti, ir čia buvo mano ir teiginys, turėtų duoti ir realią įtaką, sprendžiant klausimus susijusius su, sakykime, jau kaip čia ir dažnai minima žodis šiandien geopolitika. Ir geopolitika tai yra stabilumas regione ir atskirų valstybių santykiuose, tiek institucinis stabilumas šalių viduje. Tai taip, kad čia ES savo vaidmenį gali tokį padedantį tikrai įnešti, tuo labiau, kad jau yra regione kaip tokia. Žinoma, kad sudėtinga konsteliacija atskirų valstybių ir įtakų. Matome tam tikrus pokyčius neišvengiamus ir ilgalaikių su Rusijos ir Irano įtakos pasikeitimu. Matome kitas regioninės galės, kuriuom atsiveria tam tikra perspektyva, bet atsižvelgiant į tai, kad ES geopolitinis žiūrėjimas yra 360 ir tikrai yra didelis akcentas dedamas į pietinę kryptį į Afriką, tai neišsprendus artimų rytų stabilumo klausimo, neišsprendus Rusijos galios perspektyvų klausimo, Afrikos taip pat perspektyvos nesispręs. Tai taip, kad čia reikėtų finansinius, ekonominius įrankius versti galios įrankius. Kam atsiveria ta neperspektyva, kitaip tariant, kokias Sirijos dabartinių įvykių pasiekmes Rusija pajuto? Ar galima jau ką nors apčiuopti? Na, žinoma, kad tas plienių pasitraukimas ir bent jau iš oro pajėgų bazės, kurį matėme su įranga, su kariais, rodo, kad jau yra pasitraukimas, ar tai yra negrįžtamas procesas, mes dar pamatysime, lygiai taip pat kaip ir pamatysime, kiek truks stabilumas Sirijoje, nes ta visa įtampa trukusi daugiau negu 10 metų ne tik tai su valdančiuoju režimu, bet ir tarpusavį, tarp atskirų grupių, kurios remia atskiros ir kaiminės šalis, ir įvairūs donorai, jinai vis turi potencialą išvirsti į debesitęsiantį karinį konfliktą. Ir to reikia tikrai išvengti, bet pamatėme taip, kad Rusijos galios įrankiai Sirijoje yra silpnesni, negu kad buvo galima tikėtis. Aš dar kartą pabrėšiu, kad netikiu tais vertinimais, kad tai buvo priklausę nuo Rusijos sprendimo tiesiog atsitraukti, neparemti tai, ką matėme ant žemės ir matėme tas pačias oro atakas, beje, prieš pajėgas, kurios judėjo link Damasko, tai rodė, kad resursų buvo mažai. Ir tas įstrukimas buvo evakuacija, negu kad sąmoningas sprendimas. Ar tai bus užfiksuota, dar nebūtų galima teikti, bet tai yra ES ir Lietuvos ES interesas, kad Rusija neturėtų tenai bazės, iš kurios galėtų vykdyti savo destruktyvę, skaldančią, demokratiją greunančią veiklą ne tik artimuosiuose rytuose, bet ir globaliai. Ukraina. Nieko apie Ukrainą be Ukrainos, tai prezidentas sakė šiandien tokia citata, tokią liniją palaikyti. Yra Trumpo suvokimas, kad Ukraina neturi teisės pasiduoti, tai irgi šiandien išgirdom iš prezidento. Vakar čia išvakarės renginys skambėjo mintis, kuri dabar jau daug kur skamba, kad iš esmės 6 mėnesiai liko ir baigsis Ukrainoje karas. Kaip jums dabar matos, kokia realiausia vis dėlto yra baigtis? Na, tas vertinimas dėl galimos baigties, man jisai nesikeitė nuo 22 metų. Tai galimi 3 scenarijai.
ir nuo kuris iš jų bus priklauso lygiai taip pat ir nuo mūsų, ir nuo Ukrainos, ne vien tik tai nuo Rusijos. Tai yra pirmas scenarius, tai ko norėjo Rusija nuo pat 21 metų. Ir tai ne vien tik tai apie Ukrainą, tai lygiai taip pat yra ir apie mus. Tai reiškia, kad jokių NATO perspektyvų, jokios vakarų perspektyvos, tai yra laikyti nuspaustas Ukrainos pajėgas žemai ir iš principo turėti savo erdvę politiniam, ekonominiam, kitiem, korupciniam, kokiam norit interesam tenkinti. Tai vienas scenarius. Antras scenarius yra Ukrainos realios garantijos, kurias jinai gauna iš vakarų, ar dvišalių, ar kolektyvinių pagrindų. Šiai dienai suprantame, kad dvišalių pagrindų ar per kolektyvinę organizaciją tik Jungtinės Amerikos valstijos yra pajėgios jas suteikti. Arba mes turime trečią variantą, kuris irgi teoriškai gali būti, tai yra Ukraina konvenciškai bent jau su tam tikrų strateginių branduolinių neapibrėžtumų gali atgrasyti Rusiją. Ta ant popieriaus galėtume sumodeliuoti, neklauskite, kiek visą tai kainuotų, tai būtų milžiniški skaičiai, bet tas yra įmanoma, kalbant apie tam tikrą laiko perspektyvą. Tai tokie yra pasirinkimai. Tai šiai dienai, ką Lietuva sako, tai mes turime dirbti ties NATO scenarijų, nes jisai yra arčiausiai, jisai yra paprasčiausias, jisai yra remiantis ir nuo mūsų sprendimo priklauso, nes vienas yra mums absoliučiai nepriimtinas, tai yra Rusijos uždominavimas Ukrainoje, nesekantis etapas, mes suprantam ir karinę prasme, o ypač dabar jau po karo Ukrainoje karinė prasme, bus susijęs su mumis. O trečiasis, jeigu jau šiai dienai nesurenkam tų pinigų ir negalime daugiau dedikuoti, tai niekas man neįrodys, kad mes galime pastatyti Ukrainos karinės pajėgas ne tik sausumos domene, tam pačiam to paties laivyno, oro domene, į tokį lygį, kuris galėtų atsverti Rusijos pajėgas. Jeigu mes negalime to padaryti, judėkime su NATO. Tai tokie tie scenarijai, jie buvo 22-ais, jie yra ir dabar. Ir visi, kurie galvoja apie 25 metus, kaip apie 6 mėnesių laikotarpį, padirbėsim iki pusmetį, po kitą pusmetį jau imsime, raškysime vaisius, taiką, stabilumą. Aš esu skeptikas visiškas šitoj vietoj, nes man atrodo yra 3 prielaidos, kurios yra klaidingos. Pirma, kad tai bus drauge su tam tikrom paliaubom ir kad nurims ginklai ir tada eisime šnekėtis. Visa praktika su Rusija rodo, kad bus tik tai priešingai, bus skaitinama ir bus daug daugiau žūčių. Antra klaidinga prielaida yra tai, kad tai bus vien tik apie Ukrainą derybos. Rusai nesiderės apie Ukrainą, jie derėsis apie amerikiečius Europoje, apie karinę infrastruktūrą visur kur. Ir trečia prielaida yra tai, kad mes turime kažkokių tai svertų didesnių. Ir tikinti rusus prie stalo. Mes jų neturime. Bet kas skiriasi nuo 2022 dabar, tai vis dažniau visgi skamba žodis derybos, paliaubos, sąžiningos paliaubos, doros paliaubos. Kaip jas mes turim užtikrinti? Pavyzdžiui, Jermakas vis dirba Jungtinėse valstijose aktyviai su administracija. Ką mes dar galim padaryti? Kokias garantijas galėtų gauti Ukraina? Kas konkrečiai? Garantijas valstybių, kurios turi pajėgumus ginti Ukrainą, jeigu vėl agresija pasikartotų. Ir šio vietoje tik tai koks irgi skirtumas turbūt yra nuo tokių panašių, analogiškų dvišalių garantijų, kurios kitos šalis turi, pavyzdžiui, sudariusios sutarimus su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, tai kad šiuo atveju tikėtina neveiktų strateginis neapibrėžtumas, toks neaiškumas. Gal ginsim, gal neginsim, gal panaudosim atsako priemonės, gal nepanaudosim. Kalbantis su Rusija turi būti aiškumas, konkretumas, surašyti 1, 2, 3 ant lapo, išversti į rusų kalbą, nusiųsti jiems, kad visiems būtų aišku, kad pasikabintų ant sienos ir žinotų. Bus šitas scenarius, atsakas bus toksai. Ir negalima blefuoti. Dar viena pamoka. Negalim pasakyti, kad mes kažką darysim ir po to nedarysime. Mūsų testuos ir mes turėsime įgyvendinti tai, ką esame užbrėžę. Jeigu matote daugiau skirtumo dėl 22 metų, aš tik tai priminsiu, kad darybos irgi vyko 22 metų pirmąjį pusmetį, pavasarį. Jeigu paimtumėte nuotrauką, kaip atrodo okupuotų teritorijų, ne geografinis išsidėstymas, bet plotų jisai būtų panašus. Kas pasikeitė nuo 22 metų? Mes pasikeitėm. Ir mūsų nuotaika pasikeitė, emocija pasikeitė, valia pasikeitė. Tai tą mes galim pataisyti. Jeigu žiūrėtume į karinius pajėgumus, ką mes galime ir norime teikti, aš priminsiu, kad 22 metų vasarą mes skaičiavome amuniciją. 155, kiek turi, ten turi tankai. Kokie dar tankai? Tankai neaktualu, tankai čia bus kažkada, tai tankai pasibaigs. Mes jų net gabensime anksčiau, negu kad karas pasibaigs. Visai kitoks skaičiavimas buvo. Dabar mes jau turime perspektyvas tam tikras ilgesnės. Mes Lietuvoje turėsime 26 metais gamyklą, kuri gamins 155 amuniciją ir mes tieksime į Ukrainą.
Ukrainą. Jeigu reikia kažkam laiko perspektyvos. Mes 10 metų įsipareigojame Ukrainą remti mažiausiai 0,5%. Nesvarbu, kada karas pasibaigs. Lietuva rems Ukrainą 10 metų. Jeigu reikės ir dar 10 metų. Mūsų šitas mąstymas turi būti ir kitur išplėstas ir tada tai bus bent jau kažkoks tai įrankis ukrainiečiams priversti Rusiją sodintis prie stalo. Bet kas galėtų būti saugumo garantijų formatas Ukrainai be NATO narystės? Tai gali būti nebūtinai per NATO, taip, teoriškai jis gali būti daugiašalis, bet be branduolinės valstybės su pilnu įstraukimu jisai yra nerealus. Nu, aš jau taip, sakykime, labiau politologiškai, teoriškai prieinu. Taip jisai gali būti, bet ar mums tikrai reikia ne NATO, o dar kažkokios tai organizacijos, kuri galėtų analogiškas saugumo garantijas suteikinėti Ukrainai, galima svarstyti, jeigu kažkas mato privalumų, tik tai reikėtų pirmą atsakyti į klausimą, kodėl yra negeras NATO sprendimas. Vien dėl to, kad vieną mes ar kelias valstybės turime vis dar prieštaraujančias, suraskime argumentų, kaip tai veiktų. Aš suprantu tą ir girdžiu, ką klausė ir Linas prezidento, kiek tai būtų tikra. Aš girdžiu tą klausimą, nes jisai mums užduodamas, o jūs to tikit, nu gerai, nulaušit tą narystę. Nu jūs tikite, kad tai po to veiks, o čia neatsisuks prieš jūs visas tas sumanimas. Tai mes turime padaryti, kad jisai būtų tikras, o tikras reiškia paremtas planavimu, taip kaip yra regioniniai planai parengti mūsų gynybai, planai paremti pajėgomis. Tos pajėgos kažkur tai auginamos, biudžetai didėjantis, tai turi būti tikra. Nes jau bet mūsų blefų Rusija netiki. Mes čia save galime įtikinėti. Jeigu mes tarpusai vienas kitą žiūrėdami netikime tomis priemonėmis, tai kaip norim tikėtis, kad Rusija jomis patikės? Jūs palaikytumėte tada vienbalsiškumo atsisakymą? Prezidentas sakė, kad ES kartais sunku pasiekti reikalingus sprendimus dėl vienbalsiškumo. Tam tikrais klausimais tikrai taip. Ne visoje bendroje užsienio ir saugumo politikoje, tam tikrais klausimais mes tikrai to galėtume atsisakyti. Pasakykit, kuriais, nors vieną. Tai, kas yra susiję su stringančiomis sankcijomis atskirais atvejais, taip mes to galėtume siekti, tačiau ir vėl turėtume apsibrėžti tam tikras sąlygas, apie ką eina kalba. Nes dabartinė situacija mums irgi primena, apie kurią ką tik ir prezidentas sakė, apie derogacijų nukelinėjimą, tai mums yra nepriimtina. Kai mes pademonstruojame tam tikrą valią vertybės iki tos ribos, kol pradeda skaudėti finansiškai ir tada pradedam sverti, tai ar vertybės ar pinigai, o kiek tų pinigų, jeigu pinigų daugiau mes pasitraukime. Tai jeigu tai reikštų praradimą tokių, sakykime, pozicijų Lietuvai įtvirtinti testinumą, tai tada mes neturėtume su tuo sutikti. Bet yra sričių tikrai, kur galėtume išsiplėsti. Pavyzdžiui, Kinija, dar pakalbėkim šiek tiek. Kinija tapo svarbiausia Rusijos karo įgalintoje. Šiandien čia išgirdom iš prezidento Gitano Nausėdos. Jums tapus užsienio reikalų ministru, ar keisis politika Kinijos atžvilgiu? Na, iš tikrųjų, jeigu žiūrėtumėte, kas pasikeitė Lietuvos politikoje, žiūrint į Indijos ramiojo vandenyno regioną ar iš viso taip į tolimuosius rytus, kaip seniau apibrėžtume, tai pasikeitė Lietuvos politika kitų valstybių atžvilgių arba regionų šalių, su kuriais mes norime turėti santykius, bet ne tiek Kinijos. Kinija pakeitė politiką Lietuvos atžvilgių. Tai tas prasidėjo ne dėl to, kad Lietuva nusprendė, sakykime, diplomatinį atstovavimą nuleisti žemyn, ar Lietuva nusprendė savo apsisunkinti funkcionavimą ir uždaryti diplomatinę atstovybę Pekine, ne apie tai buvo. Lietuva nusprendė glaudinti savo ryšius, ekonominius, kultūrinius ir kitus su regiono valstybėmis. Bet siektumėt pakelt vėl tą diplomatinį lygį? Paaukštint. Na, nuo to laiko, kai buvo diplomatija kaip tokia atsirado kodifikuota ir atsirado tam tikros tradicijos, tarptautinė kultūra, na, visos valstybės nori turėti tam tikrą bazinį dydį. Turėti kanalą, per kurį palaiko normalius diplomatinius santykius, sprendžia kasdienės problemas, užklausia, atsako ir panašiai. Tai taip, kad atstovybės mūsų diplomatinės turi būti funkcionuojančios ir tai yra absoliuti norma. Jeigu net to nepavyksta padaryti, apie kažką tai daugiau kalbėti, turbūt yra sudėtinga. Tai kitaip tariant, siektumėt pakelti diplomatinį lygį į aukštesnį su Kinija? Na, turėkime tokį, koks jisai turi būti, turėti veikiančią šalies ambasadą. Taip. Mes dar turime auditorijos klausimų, ačiū, kad juos užduodat, aš dabar kokį nors išrinksiu. Kai kurie jų yra angliškai, bet yra ir štai, gal ministras gali jau atskleisti savo komandą, tokių mums aktualių. Taip, galėtų, bet nenori šiuo metu, tik tikrai artimiausiu metu tai padarysiu, artimiausiomis dienomis. Tai palauksim ketvirtadienį po Seimo. Kai bus ministras, tai tada jisai ir pasakys. Gerai, lauksim. As a Minister of Foreign Affairs, will you prioritize Nordic... Kaip užsienio reikalų ministras, ar jūs prioritizuotumėte Šiaurės šalių ir Baltijos šalių bendradarbiavimą ir kodėl?
Tai yra vienas iš regioninių formatų, pasiteisinančių formatų, pasiteisinusių tiek užsienio politikos srityje. Visais kartais, kai mes negalime pasiekti rezultatų, kaip nepriklausoma šalis, suvereni šalis, daugiašalis, dvišalis bendradarbiavimas veikia, tad ir tas bendradarbiavimas tarp Baltijos šalių ir Šiaurės šalių pasiteisino, mes matome dalykus vienodai, esame įsipareigoję ginti, palaikyti Ukrainą, mes laikomės vienodos pozicijos Rusijos atžvilgiu, mes manau, kad dabar suprantame, jog tai yra puikia vieta bendriems sprendimams, kurie net susiję su Ukraina ir Baltijos šalimis. Yra aktuali Izraelio-Palestinos karo kontekste. Aš galėčiau tikrai leistis daug ir gilyn, jeigu būtų tokia diskusija apie vertybinę politiką, ką ir kada kaip mes ją buvome apibrėžę. Kiek mačiau visas rengimas saugumo strategijų nuo 2005 turbūt metų nacionalinio saugumo strategijų, mūsų postulatai nesikeičia, mes juos galim po to užvadinti, ar čia buvo vertybinė, ar čia buvo dar kokie, bet saugumas mums visada buvo prioritetas, transatlantinė bendryje mums buvo prioritetas, demokratija kaiminėse šalise taip pat, žmogaus teisų apsauga visą laiką buvo prioritetas, čia tokių didelių pokyčių nebuvo. Jeigu norim, kad tai būtų vertybiška, vadinkime tai vertybiška, tai mus pakelia šiek tiek aukščiau, aš suprantu, kad tai tada padaro tam tikrą santyki su autoritariniais režimais, mums palankesnį, galime išnaudoti. Tai taip, tai ir lygiai taip pat ir Izraelio atveju humanitariniai klausimai mums yra aktualūs, lygiai taip pat kaip ir ilgalaikė taika ir saugumas mums yra aktualūs ir mes pasakome už dviejų valstybių sprendimą ir Lietuva tikrai prisidės tam, kad tai būtų tvaru. Pone Budry, labai svarbus paskutinis klausimas. Jei Trumpas nebepalaikytų Ukrainos, ar Europa turi atsarginį planą? Dar ne. Abejoju, ar iš viso tai yra įmanoma. Visi blogiausi scenarijai buvo išmodeliuoti. Galbūt jau prieš metus laiko mes tą patį padarėme ir Lietuvoje, didžiulė sostinė, tokia kaip Vilnius, tą padarė. Pamatėme, kad nėra jokio pakaitalo JAV paramai Ukrainai. Kai kalbame apie gynybinę įrangą, ginklus ir politinį, nėra pakaitalo JAV politiniai paramai. Ar mes patys pasitrauksime iš Ukrainos, jei kažkas atsitiktų? Ne, mes nepasitrauksime, nepaisant to, kas atsitiktų JAV. Mes kovosime už Europos ateitį ir mes būsime Ukrainoje, nepaisant jokių aplinkybių. Ką visgi turime mes daryti, kad neprarastų Trumpo paramos Ukrainai, kad neprarastume visi, turbūt taip galima sakyti, Trumpo paramos Ukrainai, kaip sakė prezidentas dabar, sankcijų įkarštis silpnėja, apėjimas stiprėja, čia tokia viena iš citatų, kuri tiktų, bet kokie yra konkretus veiksmai, ką mes turim padaryti, kad neprarastumėm Trumpo paramos, nes jį mums tokia svarbi. Sudėti argumentus 1, 2, 3 ir pristatyti naują administraciją, apie tai kalbėtis, kodėl tai yra Amerikos reikalas. Kaip be taikos ir stabilios ilgalaikės Ukrainoje Amerika nukentės. Jeigu šiandieninė pasaulio tvarka neša naudą Amerikos ekonomikai per galią, per finansus, per kitas sritis, tai tos tvarkos pakeitimas garantuotai sumažins visas tas gaunamas naudas. Mes žinome, kad revizionistinės valstybės būtent to ir siekia, peržiūrėti, kaip dabartinė tvarka funkcionuoja. Ir dabartinė tvarka priklauso nuo to, kiek JAV gali projektuoti savo galios ir įtakos į Ukrainos konflikto sprendimą. Nebus Ukrainos sprendimo, nebus JAV įtakos pasaulyje. Kaip tai gali nerūpėti Vašingtonui? Ir mes turime visus argumentus, kaip tai galime pagrysti. JAV reikia Europos. Taip mums irgi daug kur reikia, bet mes esame tie, kurie padeda, įgaliname Jungtinės Amerikos valstijas. Ir ateityje tai bus tik tai dar labiau. Jau mes čia net nepalėtėm Kinijos globalių perspektyvų klausimo. Atkirpimas Rusijos ir Kinijos tai yra pasiekmes galbūt labiau Europai. Bet yra kitas paveikslas visas, yra kitos geopolitinės erdvės. Tai yra visa tai, ką mes matome Afrikoje, Pietų Amerikoje, BRICS formatu į ką išvirsta. Tai yra apie tai, kad norime, kad pasaulis būtų kitoks. O mes esame suinteresuoti, kad jisai būtų tas, kur yra mažesnių valstybių interesai ginami. Tai taip, kad mes čia turime visus argumentus. Paskirtasis užsienio reikalų ministras Kęstutis Budrys.